Violeta, klausom jūsų. Labas vakaras. Labas. Ar su ponele Loreta kalbu? Taip. Labai malonu, Loreta. O aš su kuo čia kalbu? Aš labai senai iš tiesų norėjau prisiskambinti. Galiu tave vadinti tu? Kol kas ne. Kol kas ne. Nežinau, su kuo kalbu. Mano vardas Tomas. Tomas? Taip, Tomas, aš vardu. Negalėjau niekaip rasti jūsų telefono numerio, bet supratau, kad reikia skambinti ten, kur jūs dirbat, ir noriu jums vieną dalyką pasiūlyti. Nu, klausau jūsų. Netiksi laikas ten? Nu, kol kas ne. Netiksi, ar ne? Loreta, aš taip iš karto tiesiai šviesiai pasakysiu, man labai labai patinka jūsų balsas, kaip jūs bendraujat su klientais. Taip. Ir aš norėčiau jums pasiūlyti iš 1445 pereiti į kitą įmonę, nes aš esu tos įmonės šefas ir norėčiau turėti tokią būtent... Ir į kokią įmonę? Ai, kokią įmonę? Mm-hmm. Čia mes dar nesam tokie labai jau populiarūs Lietuvoje, bet užsakymą tikrai turim. UAB Ratai ir Ko ir numeris 1601. Taip. Ir kokios pasi sąlygos? Jo, tai vat, sąlygos, ar ne? O teko girdėti apie mūsų uždarą akcinę bendrovę? Ne. Ratai ir Ko? Ne. Ne, bet aš norėčiau sakyti, iš kur jūs apie mane sužinojote? Aš, na, vis tik dirbantis tokį darbą, ieškojau žmonių, kurie galėtų gražiai kalbėti su klientais, ir aš vieną vakarą tiesiog skambinau įvairioms įmonėms trumpaisiais numeriais ir vis atsiliepdavo į skirtingos pašnekovės. Ir, Loreta, man tavo balsas ir tavo bendravimas labiausiai patiko. Mm-hmm. Ir aš, kai įsikviečiau taksistą, 1445 su mane vežė labai toli, ir aš kalbėjau, tiesiog klausiau apie tave, ir jis man daug dalykų papasakojo apie tave. Kokių dalykų įdomų gali apie mane papasakoti? Aš nežinau, ar jis tavo... Jis nebendrauja. Draugas ar kažkoks, bet, na, taksistai turbūt žino apie savo moteris, savo centriukų moteris, ir dažniausiai turi ką pasakyti. Tai ką aš galėčiau tau pasiūlyti? Taip, klausau jūsų. UAB Ratai ir Ko, 1601. Taip. Pradeda darbą gruodžio 4 dieną. Taip. Ir būtum tu pagrindinė štabo viršininkė. Jeigu tu, aišku, pagidauji, mes galime tau pasamdyti ir padėjėjų, bet aš galvoju, kad kol kas tu viena galėtum bendrauti su klientais. Ir mano darbo sąlygos arba užmokestis būtų... 2000 litų į rankas, plus viršvalandžiai, kuriuos tu dirbi. O koks grafikas darbo? Grafikas darbo taip, kaip tu pagaidauji, nes vis tik prioritetas skiriamas tau, ir aš norėčiau nusipirkti tave iš šios įmonės pas save, tai lengva ta, kad tu galėtum pati susikurti savo darbo grafiką. Bet tai vis tik kažkoks bendras grafikas yra darbo. Na taip, yra. Daugiausia, aš manau, mūsų klientai vis tik yra vipiniai. Važinės su naujausiais BMW automobiliais, ir ten kilometro kaina yra 4 litai pas mus. Tai čia bus tokie exclusive vipiniai verslininkai, kurie važiuoja su savo prostitutėm į visokius viešbučius ir panašiai. Tai man... Kurie vietoj jūsų ofisas, kokiam rajone? Mūsų ofisas yra Laisvės prospektas 60. Spaudos rūmai. Taip, spaudos rūmai. Jūs labai gerai žinot visas vietas, turbūt, ar ne? Nu, tai toks darbas. Na, taip, aš suprantu. Tai vat, man reikėtų iš karto atsakymą. Iš karto nebus jokiais būdais atsakymo. O tai reikia pagalvoti, ar ne? Taip, be, jūs gal palikite, prašom, savo telefoną, aš pagalvosiu. Telefoną jūs nematot? 241-101, šito galima skambinti, taip? Galima šitą skambinti. O jūs dabar, pavyzdžiui, galite susisiekti su taksistais? Ar kasais? Ne, nu, man reikėtų to Arūno, kuris vežė mane tada. Arūno? Aš norėčiau. Ar ne Arūnas? Koks galėjo būti iš A raidės vardas? O pas mus labai daug Andrių. Va, Andrius. Labai daug Aleksandrų. Andrius, man atrodo, buvo. Važiavote. Aš važiavau, tada biškai išgėręs buvau, tai nelabai atsimenu, bet jūs, pavyzdžiui, su taksistais, gali dabar gauti kažkokį signalą iš taksistų? O kokį jūs norėtumėte signalą iš taksistų? Nu, gal darbo reikalais kalbamės su taksistais šiaip tai plepėti. O jie šiaip, pavyzdžiui, dabar negalėtų tau kažkokio signalą duoti, jeigu tam būtų proga? Kokia proga? Nu, bet dabar būtų užsakymas, tai žinoma, aš su jais pasikalbėčiau. O jeigu nėra užsakymo, bet tu gali, pavyzdžiui, jie gali tau paskambinti, pavyzdžiui. Man paskambinti? Nu, ne paskambinti, kažką gražaus pasakyti, ar negražaus. Ar tu turi būtinai, tu turi kreiptis į juos, kad jie išgirstų jeigu tave? Jeigu pas vairuotojai yra reikalas, tai jis į mane kreipiasi. Jeigu pas mane vairuotojas yra reikalas, tai aš į juos kreipiu. O dabar linija užimta, ar ne? Dabar linija laisva, bet taip, man nėra reikalo pas juos kreiptis.
Ir niekas dabar nesikreipė iš taksistų? Nu, kol kas ne. Gaila. Taksistai, tai kur jūs? Prašau. Nesupratau jūsų klausimą. Ne, aš garsiai galvoju. Mm. Tai kada man duotumėt atsakymą? Aš manyčiau, kad šiandien kas tu nusit. Tai aš manyčiau, kad aš penktadienis atsakymą duosiu dienos laikotarpyje. O pinigų klausimas jūs tenkina? Pinigų klausimas mane tenkina. A jūs ištikėjusi? Taip. Labai gerai. Aš tiesiog žiūriu atsakingumą moters. Ir labai ilgai, ir labai sėkmingai. Labai džiugiuosi. Jo. Gerai, tada aš jums penktadienį paskambinsiu. Tada ačiū jums labai, gero darbo ačiū. Ir... Ačiū už pasiūlymą. Su vėjeliu. Visa geriausia.